Na ką, po truputėlį sveikinsimės. Labas vakaras. Labas vakaras kelionė į save TV erdvėj. Labas vakaras visoms, kurios jungiasi į Leonora Bijų Facebook puslapį. Ir šiandien laukia mūsų nuostabi tema apie klausimas apie ribas. Ir čia norėčiau jį atsakyti ir aišku perskaityti, ne už ilgo. Bet pirmas momentas, į ką norėčiau atkreipti dėmesį, tai pasveikinti visus ir visas su nuostabia galimybe, artėjant saulėgrįžai, artėjant 21 birželio dienai, nuostabi galimybė paleisti tikrai dalykus, kurie jau nebetarnauja. Ką tai reiškia? Galbūt jūs aptinkate save gyvenimo situacijose, kurios ypatingai jums kartojasi arba ypatingai suteikia didžiulį jausmą, jo kažkoks spaudimas vyksta arba vyksta kažkas, kas kartojasi truputėlį kitaip ir nemalonu, bet jau nebegaliu nežiūrėti į tai, kas yra nemalonu. Todėl šį vakarą aš noriu tiesiog pašvęsti tau, pašvęsti tą šventą akimirką, laiką, kuris neužima daug laiko. Mes turim savo šventą sąmoningumo pusvalandį, kelionę į save, kur mes turime savo nuostabią rubriką, kuri plečia sąmoningumą ir aišku kviečia į galimybes pažiūrėti į save per kitas perspektyvas. Nes nepamirškime vieno dalyko, apie ką šiandieną kaip tik kalbėjau su viena iš savo nuostabių klienčių, kuri taip nuostabiai auga, kad ne mes galime nusipirkti laisvę. Kad ir kiek turėtume pinigų, kad ir kiek sąskaitoje bebūtų skaičių kur nuliukų, mes galime skristi, nusipirkti bilietus, automobilius, namus, bet viduje, jeigu neturėsime prasmės arba neturėsime suvokimo, kad ne aš keičiu gyvenimą išorėje, o kad aš galiu pakeisti požiūrį į gyvenimą, kuris vyksta aplinkui mane. Ir taip galiu išlaisvėti. Vienas iš momentų, kuris gali padėti tau sugrįžti į save, tai yra darbas, gylis, pamatymas ir išdrįsimas pamatyti tai, ko nenorėjau matyti iki šiol. Todėl ruošintis šiai saulėgrįžai, kuri yra labai stipri kosminio etapo dalis šiuo metu, noriu pakviesti tave išdrįsti pažvelgti į savo, sakykime, savybes, pokyčius, įvykius gyvenimą, kurie galbūt suteikia nemalonų jausmą arba skausmą per kitus žmonės, kurie ateina ir refleksuoja tavo momentus, į kuriuos pats laikas pažvelgti į save. Todėl su šia įžanga norėčiau paskaityti Sandros, mylimos Sandros klausimą, kuri rašo į kelionę Save TV rubriką ir ji rašo taip, kad turiu klausimą, jei darbuotojas į darbą ateina išgėręs arba pagiringas, tai sukliudo atlikti darbą ir tai pasikartoja kelis kartus, kaip tokiu atveju geriausia pasielgti, nors ji jau keletą kartų žadėjo, kad daugiau tai nepasikartos. Ką tai rodo apie mane pačią? Ačiū, mylima Sandra. Vienas iš momentų, už ką esu dėkinga tau, tai kad tu niekada nesustoji eiti ir kad išdrįsti pažvelgti šitoje situacijoje ne per kaltinimą kito ir ne per kaltinimą savęs, bet pažiūrėti, kaip įsiunčiama žinutė, kas vyksta šioje realybėje ir kodėl jinai kartojasi. Taip? Pažvelgiant į šitą momentą, kuomet tu matai, jog situacija kartojasi, ir į darbą, tai yra į tavo darbovietę ateina žmogus, kuris negali įvykdyti tai, ką jūs esate susitarę. Ir tai trukdo visai, sakykime, energijos arba susitarimo eigai vykti. Ir tai kartojasi. Ir tu tam leidi būti. Tai rodo galimybę pažvelgti į tavo pačios barjerus. Į tavo pačios vidinę erdvę su savimi. Ką tai reiškia? Reiškiasi, ar mes... Gal apsvaigimas, taip? Vat netgi simboliškas momentas, paėmus darbuotojas apsvaigęs, kuris negali iki galo atlikti dalykus, kuriuos yra prisižadėjęs. Tai yra aspektas, išorinis aspektas, kurį mes galime pažvelgti ir tu gali pažvelgti ypatingai Sandra, žinant tavo gyvenimo ir augimo situacijas, kur tu dar neleidi sau apsaugoti savo erdvės, kurioje uždedi labai stiprų filtrą.
ir veiki per intuiciją. Ne per logiką, ką kiti žmonės tau prisižada ar pasako, o per intuiciją. Ar aš jaučiuosi saugi? Ar aš jaučiuosi saugi, turėdama šitą žmogų savo darbovietėj? Ar aš jaučiuosi saugi, turėdama visą šią konsteliaciją ir galimas pasekmes savo darbo erdvėje? Ar man tai suteikia, turint šį žmogų su visom šitom galimybėm, kurios kartojasi, ar man tai suteikia energijos, ar aš tą energiją praradinėju, žinodama, kad tas žmogus yra ir gali ateiti vėl su pakitusia sąmonės būsena, sakykime taip. Ir tai yra pagarba tavo pačios šventyklos. Aš kalbu ne tik apie darbovietę, bet aš kalbu ir apie mūsų vidinę erdvę. Nes išorėje, kuomet žmonės pažada jums kažką, jūs patikite ir vėl nepadaro, ir vėl pabandote suteikti antrą, trečią šansą, tai dar vienas momentas suvokti, kad neturime būti griežti tik tai savo arba kitiems, arba teisti kitus ar save. Bet visos situacijos, kurios ateina sakykime, nepuoselėti jūsų, nesuteikti jums energijos, o jūs praradinėjate energiją tam, kad sustotume ir pažiūrėtume, kas vyksta mano erdvėje, kaip Sandra, tu uždavėjai klausimą, ką tai rodo man apie pačią mane. Tai rodo tavo filtrą, tavo realybėje su savimi ir tavo asmeninėje erdvėje su išoriniu pasauliu. Pažvelk į savo filtrą ir pasižiūrėk, kam suteiki pirmenybę. Ar suteiki pirmenybę mandagumui, programams, išsiauklėjimui, loginiam linijiniam mąstymui, ar suteiki pirmenybę savo intuicijai. Ar suteiki pirmenybę savo jausmui ir savo energijai. Nes labai dažnai žmogus galvoja, kaip išlikti geru kitam žmogui. Taip, kad įtikti, kad patikti, kad tiesiog neiti į konfliktinės situacijas. Ir čia nėra apie konfliktus. Mes niekada, labai dažnai mes nepastatome save į pirmą vietą ir nepaklausiame, aha, o kaip tu šitoj situacijoj, tas, kuris priima sprendimą dabar, jautiesi su priimtu sprendimu A ir su priimtu sprendimu B. Turint šitą darbuotoją savo erdvėje ir nusprendžiant, kad šitas darbuotojas daugiau neteis į mano erdvę vien dėl to, kad aš saugau savo energiją, kad jinai nenutekėtų. Kaip pavyzdys. Vadinasi, mylima Sandra, jeigu tu grįši į savo erdvę ir pažvelgsi į save ir pažvelgsi gal ir negal, kur tavo sprendimai yra priimami, dedant prioritetus į prioritetą kitus žmonės, o ne pirmąją tave pačią. Nes jeigu tas, kuris sprendžia, yra paskutinėje vietoje, ar antroje vietoje, ar prieš paskutinėje vietoje, nesvarbu, jeigu nėra pirmoje vietoje, apsaugant jūsų energiją, apsaugant jūsų jausmą, jūsų saugumą, vadinasi, jūs negalite apsaugoti nei kito, nei suteikti daugiau energijos kitam, nei padėti sau kelti savo vibraciją. Kuomet kitas žmogus gauna iš jūsų pertekliaus meilės sau atsakymą ne šitoje situacijoje darbuotoje, kuriai neišeina ištesėti savo žodžių, ką šiuo atveju, mylima Sandra, tu gali padaryti gero šiai darbuotojai, ogi atidaryti jai duris ir pamatyti, jog prisimant atsakomybę ir neperdodant atsakomybės ant kitų, kad mes prisižadam ir nepadarom ir vėl prisižadam. O tiesiog, kada tu jai uždarysi duris, galbūt ši darbuotoja sugebės atidaryti duris sau. Nes jos fokusas grįš į save, jog aš sukūriau šitą situaciją, kurios užsidarė man darbo durys priešais mane. Dėl to gal dabar aš turėsiu laiko pažiūrėti į save ir nustoti svaigintis alkoholiu, arba nustoti prižadėti kitiems žmonėms ir pradėti tapti ištikimą sau. Nes dažniausiai, kada mes bandome daryti kažką gero kitiems vardant to, kad nebūtume blogi kitiems, iš tikrųjų, iš pertekliaus meilės ir pagarbos savo erdvei, savo darbovietei, savo širdžiai, savo energetiniam kanalui, visa kam, nes vyksta viskas paraleliai.
Ne tik tai, kad darbovietė, ne tik tai, kad mano širdis santykiuose, ne tik tai, kad mano erdvė, o viskas vyksta paraleliai. Jūs sakote savo sistemai, jūs sakote savo nerviniai sistemai, fiziniai sistemai, pasauliui, kad aš esu pirma savo kūrybiniai realybei, nes priimdamas sprendimus, galvodama mintis, tu kuri savo realybę. Ir jeigu tavo kūrėjas yra 5, 10 ar paskutinėje sąrašo vietoje, negu kiti aplinkui tave personažai, vadinasi, priimti sprendimus nėra paprasta. Kurti nėra paprasta, nes ten kažkur už 15 sluoksnių esi tu. Vadinasi, ši situacija iš pertekliaus pasakant kitam žmogui ne, gali atidaryti saugumo jausmą tau pačiai su savim, pagarbos jausmą savo erdvėje, pirmiausia, su savim ir pasauliu, kiti žmonės pradeda jausti, jog tu gerbi save ir tave turėtų gerbti kiti. Tai natūraliai, nereikia rašytis ant kaktos. Ir kitas dalykas, kada jūs pasakote iš pertekliaus ir meilės ne kitam, ne nuteisimo, ne atstumimo, o aš tiesiog, kad atsiprašau, bet aš gerbiu save, aš gerbiu savo darbuovietę ir aš gerbiu jūs dėl to šiai dienai jums svarbu pažvelgti į situaciją, su kuria jūs ateinate čia ir susitvarkyti ją. Dėl to šiai dienai aš sakau jums ne. Ir ši galimybė, sakant ne, gali atidaryti duris žmogui pasakyti taip sau. Nes kaip dažnai mes nešamės kito kuprinę, kito pamokas, bandydami įtikti, bandydami patikti pasauliui, nes mus taip mokino tiesiog sena sistema. Negalima, negražu, taip nereikia, neik ten, nedaryk to, nesakyk tam, nebūk savimi. Nejaus, ką tu jauti, neišreikš savo jausmų, nes negražu, nes pasaulis tavęs nepriims ir tavęs nemylės. Ir jeigu nemylės, kas tu tokia būsi arba kuom tu būsi. Ir atėjo laikas pasakyti sau taip, netgi jeigu pasaulis tavęs nepriims, netgi jeigu pasaulis tavęs nemylės ar nesupras. Bet tu pirmiausia leisi šaknis į suvokimą savęs, pačios su savim, jog aš esu saugi. Mylėdama save ir sakydama sau taip, netgi jai sakau kitiems ne, dėl to, kad aš turiu pasakyti savo pasamoniniai sistemai, nerviniai sistemai, savo saugumui, jog mano erdvė yra šventikla. Ir nuo to prasideda didžiuliai mylimieji filtrai, kur žmonės, pasaulis į jūs pradeda kreiptis, žvelgti kitaip. Tada, kada tu pradėsi į save filtruoti, žvelgti ir kreiptis per filtrą, ar aš šitame sprendime stoviu pirmoje vietoje ir ar aš pagalvoju apie save, priimant bet kurį sprendimą. Nes tik galvodamas apie save ir duodamas sprendimą kitam, aš parodysiu, kiek stipriai arba kokį sąmoningumą aš turiu meiliai, ir atsakomybę mylėti kitą, nes aš prisimu atsakomybę mylėti save. Tai nepaprasta tema, atrodo labai lengva, bet labai gili. Todėl atkreipkime dėmesį, ką jūs galvojate apie save, kokios mintys kiekvieną dieną sukasi apie tave. Ką tu galvoji, priimdama sprendimus, ir ar galvoji, jog tai priima sprendimus tas žmogus, ta mintis, kuri yra už tai, kad būčiau savimi, o ne už tai, kas yra sudėtos senos programos, man patikti, įtikti ir kaip sakoma, prisitaikyti. Atėjo laikas kilti ne prieš kažką, ne už kažką, o būti savimi. Tai yra natūrali prigimtis žmogaus, kuris tiek ilgai buvo vedamas nuo savęs, tapatinamas su pasaulio reikiamybe būti vienodais. Ir štai atėjo laikas ir galimybė pasižiūrėti į savo prioritetus ir paklausti savęs, ar aš stoviu pirmoje vietoje kiekviename sprendime, kurį priima manasis aš.
ar tai priima mano senasis aš iš vaikystės, iš programų, iš auklėjimo, ar tai priima mano aukštesnioji aš, tai yra mano išmintis, kuri nešioja šitą šventyklą šiame fiziniame kūne, jog aš esu ir tai, kad esu, yra pakankamai. Dėl to aš gerbsiu savo šventyklą, gerbsiu savo kūną, gerbsiu savo erdvę, į kurią įsileidžiu kitus ir gerbsiu kitų erdvę, gerbdama save, pas kuriuos aš užeinu, prasideda abipusė pagarba pasauliui ir sau, ir savo pasauliui. Ir mintys. Pradėkite atkreipti dėmesį į savo mintis. Ar aš galvoju apie save pozityviai, ar aš galvoju apie save neigiamai, ar aš galvoju apie kitus pozityviai, ar aš galvoju apie kitus neigiamai. Ką tu galvoji šiandien apie pasaulį? Paklaus savęs. Ar tu komentuoji visas sistemas, kurios tiesiog šiuo metu dalyvauja chaoso programoj, kuri turi persirestruktūruoti ir tam reikalinga išmintis, tam reikalinga kantrybė ir tam reikalinga meilė. Jei turi šiuos tris dalykus sau, turėsi šiuos tris dalykus kitam, iš meilės pasakyti ne, iš meilės palydėti jį link savęs ir iš meilės turėti kantrybės kitą žmogų nespausti, o leisti jam eiti savo sąmoningumo keliu tiek, kiek jis šiuo metu pasiryžęs eiti. Tokia erdvė aš noriu šį vakarą užlieti jūs meilę sau, apkabinti jūs meilę sau, prioritetus sau, pagarbą savo erdvei, savo namams, savo širdžiai, sau pačiai kaip buvimu su savimi. Nes jeigu mes suprantame, kaip svarbu mylėti kitą, vadinasi, mes suprantame, kokia be galo galinga yra bazė mylėti save. Be meilės sau mes negalime suteikti meilės kitam. Todėl dar ir dar ir dar kartelį priminsiu ir drąsinu jūs visas ir visus. Tie, kurie drįsta matyti šioje gyvenimo hologramoje didžiulį, nuostabų, kosminį žaidimą, kuris yra taip idealiai suorkestruotas, tam, kad mes prabūstume, tam, kad mes pamatytume didesnį gylį visose šitose pamokose, per kitus žmonės, per kitas situacijas, pamatyti, ką dar galime sluoksnis po sluoksnio nuvalyti nuo savęs ir kaip dar galima per meilę priminti kitam, jog ir jis arba ji yra meilė. Ir jeigu nori ne tik žinoti mentališkai, ne tik girdėti, bet ir gyventi visą šią realybę ir kurti per šią realybę savo realybę, aš kviečiu tave į vieną vienintelį šiais metais vykstančius mokymus, kurie dar šį vakarą kaip nuolaida yra galimybė tau prisijungti su 100 eurų nuolaida į mūsų nepakartojimus jau 10 metų vykstančius bijų mokymus kelionė į save. Jeigu tau įdomu, paspausk nuorodą viršuje. Visa nuoroda yra, apie ją gali pasiskaityti rugpjūčio 9-13 dienomis. Pirma pakopa, kuri jau gausiai registruojasi. Ačiū visoms, kurios prisiregistravote. Visas dedu į savo erdvę, visas dedu į visą šviesos kanalą, kuriame susitiksime kaip profesionalės. Nerti giliau ir atidaryti širdis dar plačiau. Patiriant ir įkūnijant meilės vibraciją. Ne per mentalą. Ne per skaitimą knygas ir klausimą nuostabių paskaitų, bet per veiksmą. Per veiksmą pamatant savo skausmus, pamatant galbūt tuos didžiausius šešėlius, nuo kurių mes taip dažnai bėgame ir dažnai kuriuos matome kituose ir kurie mus galbūt judina ir erzina, bet tai yra būtent nuostabus dalykas mus išlaisvinti pačius nuo savęs ir išlaisvinti kitus nuo projekcijų. Nuo nemeilės ir pereiti į sąmoningumą, supratingumą, užjautą ir leidimą per kantrybę augti kiekvienai sielai tiek, kiek gali jo sąmoningumą šiandieną suvokti savo pasaulį, šią visatą ir žmogaus evoliuciją kaip po tokią. Apkabinu visas, siunčiu didžiausios linkėjimus iš sielos gelmių. Ir linkiu mėgautis šiuo gyvenimo žaidimu, kuris vadinasi sielos evoliucija. Mes tą žinom, ar ne, visi žaidžiam jį. Iki malonaus, sekantį pirmadienį, apkabinu šiltai
ir siunčiu didžiausius linkėjimus iš Ibicos salos ir sakau iki pasimatymo. Iki.